Laidą remia Meistro namai. Labai juokinga perskaičiau, Nerijau, žodį apie patį, kai googlinau, kaip pristatyti. Ar politologas, ar TSPMI, Vilniaus universiteto mažąja, kaip jie patys savo rašo. Ir daug, kad alumnas TSPMI. Tai alumnas man toks kaip palaus gerėjas. Jokau, aš čia bandau pokalbį pradžiai laidos. Sveiki visi, labas, Nerijau. Sveiki. Tai vis dėlto politologas ar alumnatas? Nu, ir taip, ir, tas, ir, tas. Ir alus patinka, nes studentams visiems studijavimo metais tas kaip ir priklausė. Tai esu ir iki šiol studentų korporacijos narys, tai... Korporacijos skambasių bingai, labai negerai. Kažkas. Vokiškai, tokia, kažką pagal jūs... Vokietijos tradicijos, tokia uždara, va, republika vadinasi. Ir, na, mes, kas esam tikriausia praėję TSPMI, tai, na, visada esam pasilikę savo sielą tenai. O tas pamai, kas čia, primink man, čia leftistų lizdas, ar ne, kur leftistus peri? Įvairiai ten, vieniems diplomatų perikla, kitiems leftistų perikla. Tretiems nacionalinio susivienimo. Propatrijos teisingai, tai čia nuo perspektyvos požiūrio priklauso. Mhm. Gerai, tai dabar aš nebereikalo tą pokalbį užvedžiau, nes man nekelia jokių abejonių, kad kažkuris iš TSPMI alumnatų metė du molotovo kokteilius į blogą šalies ambasadą. Ne, juokus į šoną. Čia rimta tema. Ir mes šitą laidą šiandien, kada ją matote, mes šiandien ją ir įrašinėjom. Kas ten paaiškės rytoj policijos tyrimo tvarka, mes dar nežinom. Bet kaip ten bebūtų, kas tau pačiam apie tai yra žinoma? Ką manai? Kol kas vat, versijos galiu dar kokias nors irgi sukurti, nes kol kas neaišku, kas. Ir aš tikiuosi, kad aplink perimetrą na, yra tikriausia kameros ir vaizdas ir pareigūnai na, nedels ir atsakys, kas ten įvyko. Bet taip, versijų kyla visokių, ypač stebint dabartinę aplinką, kai Rusija imasi įvairiausių provokacijų, tai aš sakyčiau net mestinai ir tokia versija, kad na, tikslingai bandoma kelti tokį žiotažą, vėl prilipdyti čia lietuvių rusofobų kortą. Aha. Gali būti kita versija, galbūt savaitgali kažkas vat, taip aš... užšventė ir taip pykti nusprendė. Aš leisiu savo išstumti teoriją mano, jinai nepagrįsta, bet čia mano toks jausmas yra, kad tai yra darbas rankų tų, kurie čia įsileisti yra. Tai yra tie 60-200 tūkstančių baltarusių. Čia ne litvinizmas, ne apie tai. Čia tiesiog, kodėl aš taip sakau, dėl to, kad kai jų tiek daug čia buvo, nebuvo anksčiau, tai tokių aksesų, tokio pobūdžio, nes Molotovo no shit, tai to nėra buvę. Nu, su Molotovo kokteiliais, manau, kad ir vaizdų dabar galima prisižiūrėti, kaip gaminti juos reikia. Čia reikia pakankamai įpykti arba pakankamai na, turėti tokį tikslą ir... Man vienas labai keistas dalykas yra, atsiprašau, kad pertokiu, negaliu nepastebėti, kad šiais laikais mėtyt bonkę yra labai kvaila, nes šiais laikais madinga ją nu transportuoti dronu, ar ne taip? Nu, čia jau tada reikia tokių papildomų kaštų. Dronai, jo, šiais laikais yra viso atsakymas ir karo biudžetuose. Gal Rusų ambasada tiesiog turi labai didelį, reiškia, skėtį. Bet šiaip, jeigu vėl grįžtant į tą rimtą lauką, tai aš manau, kad nesvarbu kas, bet visa tai bus išnaudojama tam propagandiniam lauke. Ir aš sakau, galime dabar paprasčiausia taip laukti, žiūrėdami Zacharovos ten kokį Telegram kanalą, kada vėl išplauks dar vienas jos įrodymas, kokie mes čia visi rusofobai nusiteikia prieš Rusiją, rusus ir panašiai. Ir tas, na, tas apskritai, tas informacinis laukas pastaruoju metu labai, labai siaurėja ir jisai siaurėja ta prasme, kad pilnas įtampo, viskas tampa taip pakankamai lengvai manipuliuojama emociškai, viskas tampa taip juoda-balta, viską galima čia tas cherry pickinti visokius ten faktus ir panašiai ir kurti savo versijas. Ir kaip tas biases... kaip jisai, su šarpikinimu kartu, confirmation biasing. Rasa Juknevičienė įdėjo tokį, kaip čia pasakius, nu, aistringą, gal netinka, nu, tokį emocingą, va, postą apie tai, kad jį kaltina
Nu kaip, jį piknėsi to, kad mūsuose pakilusi yra banga neapykantos prieš visus rusus ir baltarusius. Tačiau kaip tai susijęti su tuo, kad kažkas metė dvi bonkės į blogio imperijos ambasadą, tai aš nelabai suprantu. Ne, tai aš čia dabar sakyčiau, kad karo metu natūraliai yra tokia situacija, kuomet kaip čia tų atspalvių mažėja, viskas tampa arba tik už gėrį, arba tik kažkokį ten prieš blogį ir versijų ir paaiškinimų ir apskritai šnekėjimo apie tam tikrus procesus galimybės mažėja. Na, ta pati litvinizmo tema tampa labai tokia suspausta, neįmanoma taip istoriškai, atvirai, man atrodo, kartais išplėtotai šnekėti, nes na, dėl to pačio Baltarusių migrantų kiekio čionai, dėl įtampų, dėl karo ir panašiai. Tada atsiranda tas toks vadinamas komunikacinis toks spiralės fenomenas, kuomet nu, žmonės paprasčiausia nenori apie tai išnekėti, nes jie taps vienos stovyklos arba kitos stovyklos. Čia kaip tankai versus dronai, jo. Jo, nu, pavyzdžiui, jo. Bet mes čia esam tam, kad mes susikalbėtume bet kokį klausimą. Mes kaip tik laužiam ledus, jeigu ir. Jo. Kad jau apie Rusiją pradėjom litvinizmą, aišku, paliesim vėliau truputį. Nebijokit, laida nebus dedikuota vien tik tam. Nes yra tokių, kuriems tai užknis yra visiškai. Rusijos opozicija, kiek nuoširdus ir kiek racionalus yra tokie žmonės kaip Andrius Kubilius tikėdami, kaip atrodo šventai, kad ten kažkas šviečiasi. Aš nekalbu apie tą aspektą, kad reikia vis tiek dylinti, nes tai yra garbinga ir gražu priglausti kovojančiusius. Bet iš to tikėtis, kad kažkas išsirutulios į kažkokią revoliuciją Rusijoje, ar ne per anksti? Ne, tai per anksti gal net ne tas žodis, ar tas vilties kažkokios dar yra likę, tai nu, aš irgi abejoju, bet pastangas, aš matau, Rusijos opozicijos ta pusė, ta prasme, kad jos yra pastangos na, mūsų saugumo labui. Mes nuo senų laikų turėjom tokias dvi kryptis. Viena kryptis buvo visaip kaip džiaugtis ir investuotis į saugumą NATO partnerių tokiam kontekste, o iš kitos pusės investuotis ir kažkaip džiaugtis visom kokiom įmanomom demokratijos procesais ten Rusijoje, Baltarusijoje, Moldovoje. Ir abiejais atvejais tai buvo mūsų saugumo siekis. Aš net taip, nežinau, rankom pasakoju, nes man atrodo tai yra labai svarbu, nes mes kai įstojom į NATO, mes įsivaizdavom, kad vat čia jau yra mūsų saugumo tam tikra stotelė. Jo. Ir mes, kai matėm ten kokius opozicijos protestus, ten Balotnojas ar kitus įvykius 20 metų Baltarusijos protestus Minske, mums irgi atrodė, kad čia yra irgi na, kažkokia prošvaistė ir kažkoks bus saugumo garantas. Bet mes tuo pat metu pražiūrinėjom pagrindinį aspektą, tai yra, kad mes turim patys rūpinti savo saugumu, biudžetus didinti gynybai ir visaip kaip na, viduje stiprėti. O tas fonas galbūt prisidės prie mūsų saugumo. Ir išlieka ta pati tema. Mums reikia investuotis į pagalbą tai demokratiniai Rusijos ten opozicijai, kaip alternatyvai, pavyzdžiui, Prigožino kokiam na, imperiniam, kuris lygiai taip pat... Bermontojo valvui, sakyčiau. Šiuo atveju. Taikliai pasirėjau. Nu, aš manau, kad yra tiesos. Bet iš kitos pusės, man atrodo, lygiai taip pat su NATO pjūviu. Tai yra, mes po truputį suprantam, kad na, ne tai, kad mes važiuojam į Iraką ir į Afganistaną kaip sąjungininkai padedam, prisidedam ir panašiai. Bet kiek mes patys investuojamės į savo saugumą. Tai va, tai ir tik tai tas užtikrins mūsų apginamumą. Rusijos opozicijai, vadinkim jos, na, navalnistai, bet ne tik jie. Jiems yra prikišama, kad jie taip niekad garsiai ir nepasisakė taip, kaip norėtųsi ukrainiečiams, o ir mums. Ta prasme, kad jie tarsi privengia atvirų tekstų smerkti Rusijos agresijos ir panašiai. Kiek tame tiesos yra?
Navalnistai pagrinde kovojo dėl savo politinės darbotvarkės ir kovojo iki dabar. Jie nekovoja už mus, jie nekovoja už Ukrainą, bet tai yra ne kažkoks čia iš pykčio toks vat, pasakymas. Ta prasme, jie kovojo dėl savo vietos po saulę Rusijoje. Ir jie visada transliuodavo tas žinutes ir iki dabar transliuoja tas žinutes, kurios turi tą rezonansą atgarsi pas rusus. Mhm. Tai jų žinutės visada buvo kova su korupcija, parodyti, kokia yra korumpuota dabartinė ta Rusijos, reiškias, ta gretinėlė ir valdžia. Kažkaip tai taip atrasti tą savo vietą po Rusijos politinę saulę. Ir niekada nebuvo kažkokios kitos temos, jiems kažkokios tokios centrinės. Tai reikia ir suprasti, kad jeigu, pavyzdžiui, potencialiai mes palaikom tokią Rusijos alternatyvą, demokratinę alternatyvą, tai toli gražu, kad po to potencialiai nebus tai visiškai mūsų darbotvarkė, jų ten, žodžiu, nežinau, užsienio politikoje ar kažkur. Tai. Lygiai taip pat mes toliau turėsime kovoti už savo interesus vis-a-vis potencialiai tokią valdžią. Nors čia tokia utopinė vizija, jeigu jinai kažkada bus, nes lygiai taip pat gali būti prigožino. Ir tada aš grįžtu prie Kubiliaus, kurį aš pilnai suprantu, nes man atrodo, kad bet kuriuo atveju investuotis, kovoti už tokios alternatyvos gyvybingumą, demokratinės alternatyvos gyvybingumą, yra labai svarbu. Ir potencialiai, kai kažkada tai galbūt žlugs tas... Tai va čia tas yra didelis klausimas, kuris mane ištisai kamuoja. Ar tai daroma iš protingo išskaičiavimo, kad anksčiau ir vėliau reikės dylinti ir tada galbūt tie navalnistai ar kiti opozicionieriai pasakys, va, jūs tada buvot mums geri. Mm. Bet aš patau čia aklą tikėjimą tuo, kuo tikėti šiaip nereikėtų. Va, kas mane liūdina. Mm. Ne, tai niekada nereikia. Tuo labiau politikoje aklai kažkuo tai tikėti ir ta prasme, galbūt, pavyzdžiui, Putinas aklai tiki, kad atėjus Trumpui į valdžią Amerikoje, viskas ten bus gražu ir išsispręs Rusijos problemos, o gal toli gražu Trumpas nebus tas Putino naudingas idiotas ir čia Amerika toliau judės savo orbitą. Tavo lengvų pasakymų mes priartėjom prie labai svarbaus klausimo, kurį aš esu ir paruošęs. Kas yra didesnė blogybė? Bidenas su Sullivanais ar Trumpas potencialiai ateisintis į postą? Aš manau, kad ir tie turi savo pliusų minusų. Dabar didesnė blogybė, man atrodo, mums svarbu atrasti prieimą prie vienos ir kitos administracijos su savo darbotvarkė, su savo interesų pardavimu ir netgi matomumo pardavimu jiems. Ir šita prasme, aš vėl grįžtu prie to tokio savo čia rankom makalavimo, kad jeigu mums svarbi Amerikos parama, NATO, reiškia, solidumas ir penktas straipsnis, tai mums svarbu parodyti Amerikai, ar Bideno administracijai, ar Trumpo administracijai, kaip mes jau esam pasiruošę potencialiai atremti agresiją, kiek mes investuojam tų pinigų. Linas Kojala netaip senai grįžo iš Amerikos ir sakė, labai yra nemažai, tiksliau, atvirkščiai yra labai mažai temų, kuriomis mes galim juos sudominti. Ir, pavyzdžiui, gynybos srityje iš karto pirmas klausimas Amerikoje yra, tai koks mūsų yra gynybos biudžetas, kiek mes tam skiriam. Ir jeigu mes kažkaip tai mekenam, žinai, kai vis tik tai dar netempiam su tuo biudžetu, tai tada mūsų niekas neklausys ar vienoje, ar kitoje administracijoje. Mhm. Trumpo administracijoje gal svarbiau būtų tie finansiniai rodikliai. Va. Bet sukrauti visus statymus, bet vienai administracijai yra paprasčiausia kvaila. Ta prasme, reikia atrasti tam tikrų prieimo taškų prie vienų ar prie kitų. Ir tada Trumpui tikriausia tie biudžetai svarbus, tikriausia potencialios ten Amerikos karinės pramonės perspektyvos čia Lietuvoje.
kūrybiškai reikia galvoti, kaip būtų toks prieimas prie tos administracijos. Balsai, kurie gina Trumpą ir nedažo jo juodai visiškai, sako, kad čia Bidenas yra tas, kuris nežaidžia į tą korto spalvą. Nu, pavyzdžiui, demokratai labai priešinasi imigraciniai politikai. Ir kad čia nėra vien trumpistai tokie jau baisiai kalti, kaip kad juos piešia ten, nuo Šveco iki ten kitų visų, kurie, arba beveik visų, kaip ten yra. Tai aš manau, kad yra tiesos tame, kad tas ypatingai tas tokia dar nuo Obamos laikų ta vadinama strategic patience, reiškia strateginė ištvermė, ne, kažkokia tokia terminas, ne, sugalvotas. Patience yra, nu, kaip čia, susivaldymas, ramybė. Ir, nu, kaip, nu, taip, ir panašu, kad jie užsiciklino ties tokia strategija, kad galbūt kažkaip išlėto... Kantrybė, atsiprašau, jo, pagaliau. Taip. Kaip nors Rusija po truputį susipras, kažkaip išsekinsim, kažkaip ten tom sankcijų kelintu tai etapu mes priversim pakeisti jų strategiją Ukrainoje. Nors kartais reikia labai ryštingų, vališkų žingsnių. Man atrodo, kaip tik Putinas tą tokį neryštingumą ir tą kantrybę, kantrybę būti pastumdomu, jis labai priema kaip tokį kvietimą toliau provokuoti, veikti. Mhm. Tai čia tikriausia ta šitos administracijos yra, man atrodo, toks netoleregiškumas. Kalbant apie Liną Kojalą, kuris buvo čia prieš savaitę, jis minėjo, jeigu aš teisingai, aš manau teisingai, kad tokie kaip Salivanas visiškai racionaliai prisibijo brandolinės eskalacijos. Ir dievažita tai skamba irgi racionaliai. Bet kiek tai yra naivu, jeigu mes sulykstame, kad putinizmas ir visas tas elitas yra ne kas kita kaip KGB simbiozės su organizuotom nusikaltelių grupuotėm, o visi praktiškai jų vaikai gyvena ir mėgaujasi gyvenimu vakaruose, tai gal būtent toji pusė yra ta, kuri labiau bijo brandolinio outcome. Aš dėl brandolinio apskritai to mito ir tos grėsmės, man atrodo, čia jau mano tos temos propagandos ir tokių informacinių operacijų laukas, man atrodo, tai yra iš tikro komunikacinis brandolinis ginklas. Tai yra, jeigu pažiūrėtume dabar pagrindinius tokius Kremliaus ruporus, tą patį Treniną ir kiti, jie dabar tai kaip nu, mašinos kepa tekstus apie trečią pasaulinį karą, apie brandolinio karo grėsmę. Jie šneka, gazdina tuo ir tai, na, iš principo nuo sovietinių laikų tai buvo vadinama tas refleksyvios kontrolės tokiu principu, kad tu supranti oponento baimės ar apskritai emocinį lauką ir tu bandai žinutės būtent taip taikyti, kurios, na, privers jį emociškai reaguoti tau tinkamu būdu. Ne? Tai jeigu tu gazdini tuo brandulinių ginklų, tai tada taip, oi, tada mes kaip nors atsitraukime vakaruose, mes kaip nors bet kurią kainą pradėkime taikytis ir panašiai. Tai čia yra brandulinis efektas ypatingai Ukrainai. Ir atsiranda tų tokių veikėjų, aš čia ir tą Maską, ir kiti, kurie to trečio pasaulinio karo tą temą pastoviai tiražuoja. Svečiu, kad negalint jų pykt. Taip, todėl, kad tai yra baisu. Tai realiai, šiaip turėsime rytoj Amerikos pareigūno tokia online paskaita apie sovietinės sąmokslo teorijas, su kuriomis jie tuo metu kovodavo. Tai jisai tą sąmokslo teorijas suskirsto į kelis segmentus ir vienas iš tų segmentų tai nematomo baisios grėsmės toks elementas. Ir čia gali būti ir ten būdavo to nusodrinto urano sąmokslo teorijas, nes tu bijai to ir tuo labiau, kai negalis, na, užkardyti tokios grėsmės, ne? O brandolinis ginklas ar ta spinduliuoti yra kažkas tokio labai baisaus. Tai tu tą žinutę siunti, ir aš labai praktiškai, tai kai buvo svarstoma ten Skandinavijos šalise, ta pati Suomija ir Švedija apie narystę NATO,
tai galima atsisukti juostelę ir pasižiūrėti rusų ambasadorių pareiškimus jų atžvilgiu. Tai jeigu jūs tapsite NATO nariais, mūsų branduoliniai ginklai bus nutaikyti jūsų sostinės ir, nu ir ką? Ir va, ką? Okay. Ir ne, va, prašau. Tai, tai taip ir reikia priimti, bet kaip tu įrodysi jo vakaruose, kad tai yra žodinis branduolinis ginklas, kur jūsų, reiškias, na, atgrasimas, branduolinis atgrasimas, nu, yra efektyvus, jis veikia ir, ir jūs pamatysite, kada pajudės tie, tie potencialiai branduoliniai kažkokie ten, reiškias, užtaisai nešėjai ten ir panašiai. Tai, tai, tai komunikacinė prasme jie tą, tą masažuoja ir, ir bando vat, sukurti tokį efektą. Nes karo Ukrainoje kontekste yra karinė prasme čia pas patį karo ekspertų buvę žymiai geresnių. Ir, ir, bet kaip aš suprantu, yra vadinama, tai yra, reiškias, competition of wills. Karas yra competition of wills. Tai yra valios konkurencija arba tu gali tai įveikti tankais arba dronais, bet gali įveikti informaciniais ginklais, valią. Vakarų Amerikos valią karinėmis priemonėmis remti Ukrainą. Ilgą laikę, ta prasme, metų iš metais. Tu nesiunti tankų, tu nesiunti ten kažkokių, tu, tu siunti tokio tipo žinutes, kurios tau pastoviai primena, kad ne ten migrantai ta staiga tapo tavo prioriteto, kažkokia Ukraina, va kur visi pinigai eina. Reiškias, ten potencialiai dėl tavo visų tų pastangų remti Ukrainą gali kilti trečias pasaulinis karas, dar visokios. Ir kartais tau net nereikia siūsti šitų žinučių natūraliai, atsiranda tų tiražuotojų ir taip tam politiniam lauke, tau tai reikia juos na, labiau na, parodyti, ten sužaisti jų ego dar kažkaip tai ir, ir, ir gauni tada savo palankų rezultatą. Kiek ten Makrono judesiai yra žadantis? Man, man kol kas toks tokia neatsakytas irgi klausimas, kiek, kiek viso tai, tai žada, bet iš tikro komunikacinė prasme tai yra labai svarbus lūžis. Tai įvyko ir susipikimas su, su Šolcu, jeigu čia tai, nesutirštino žiniasklaidą. Nu, tarsi ta, ta įtampa tokia iš, ištiražuota, bet komunikacinė prasme yra tam tikrų lūkesčių retransliavimas. Ne? Mes vat, šnekam apie sankcijas, ką mes čia padarysim. Galbūt šnekam apie potencialiai kažkokią karinę paramą. O čia staiga vienas iš centrinių politinių, viena iš centrinių politinių figūrų pradėjo šnekėti apie, apie karius ir, ir, ir tokią paramą. Ir tai yra savotiškas toks komunikacinis lūžis, kuris leidžia, nu, čia dabar Šolcas gali oponuoti, kiti gali ginčytis, bet mes jau apie tai šnekam. Aišku, Makronas tikriausia, jo tikslas irgi buvo komunikacinis, save pastatyti į centrą viso šitos diskusijos, kad mes prancūzus matytume tokioje išskirtinėje šviesoje. Tai čia toks kitas klausimas, kiek iš to iš tikro bus na, realių karinių, karinės paramos judesių, bet visada tas žingsnis atgal gali būti pasakymas, kad gerai, bet tada mes sutarėm pilnai dėl ilgalaikės karinės paramos ir, ir, ir tada atsakymas Šolcui toks galėtų būti. Čia statistiškai neseniai paaiškėjo, kad pirmą kartą nuo pat invazijos pradžios ukrainiečių procentas, kurie tiki, kad teritorijos bus grąžintos, yra dabar jau mažiau negu tų, kurie netiki. Koks tavo paties matymas, kur, kur link eina karas? Aš apskritai, kur link eina karas, man atrodo, mes kažkaip tai nesuvaldėm tų tokių terminų, kuriais mes šnekam apie tą karą. Ir man ypatingai yra užstrigęs Michaelo Kaufmano, tokio garsaus eksperto, kurį pats tikriausiai žinai. Šnekėjimas dar tada, kai buvo ta vadinama garsi ofenzyva ukrainiečių, puolimas ir, ir
jisai bandė suvaldyti tą diskusiją, sakydamas, tai kodėl jūs čia dabar tuos lūkesčius taip užaukštinate, kad čia kažkas išsispręs, va čia mėnesių bėgyje ir panašiai. Mes turim šnekėti ir jisai vartoja tą savoką ilgalaikį karą, mes turim šnekėti apie long war. Ir kai tu sakai, kad šiaip jau tai klausimas yra ne dėl šito polimo, o po to sekančių galbūt polimo bangų, kitų metų gynybos planų, resursų ir panašiai. Tai tada priverčia ir mūsų vakaruose šnekėti ne apie kažkokią trumpalaikę čia paramą, bet planuoti resursus pagalbą Ukrainai, na, ilgam laikotarpiu, išsidėlioti visą tai metai į priekį. Nes tai yra, ir tada jisai sako, tai yra didžiausias Europoje karas, kuris nepasibaigs šiais kitais metais, kuria linkme dabar juda kažkokie lūkesčiai. Nu, tai kai parama yra pristabdyta. Aš pasipažau, jūs kada jis tai sakė, tuo metu, kai vyko ofenzyva ar vėliau? Tuo metu, kai vyko. Mhm. Tuo metu, kai vyko. Ir jau jis tada buvo pakankamai kritiškas ten potencialiems rezultatams, kur visi tos lūkesčius. Bet jisai turbūt, atsiprašau, kad jisai turbūt blefavo, nes visai šansai buvo, kad jeigu ofenzyva būtų pralaužiusi frontą, su gilia penetracija iki pat Sevastopolio ir iki Kerčės tilto, tai visai logiška būtų manyti, kad Rusija būtų patekusi į problemų sūkurį, kuris būtų karą sustabdęs būtų labai ilga. Jo, bet man atrodo, karo planavimo prasme, tai galbūt tavo taktinė, operacinė kažkoks puolimas pasiteisins ir tai bus tavo jau tam tikras pergalės rezultatas, bet tu negali savo ilgalaikę strategiją, karo strategiją statyti ant tokios galimybės, kad čia viskas pavyks, va dabar čia viskas pavyks. Tu ir pats turi tą deklaruoti, kaip, na, tam tikrą tokį ilgalaikę viziją. Ir tada tai susiveda į tai, kad tie lūkesčiai yra atitinkamai valdomi tavo visuomenėje, Ukrainoje, kad, na, galbūt mums pavyks šitas puolimas, bet jeigu pavyks, nepavyks, tai yra ta ilgalaikė strategija, kur mes toliau, reiškias, investuojam savo pajėgas, planuojam mobilizacijos bangas, ne, ir bandysim siekti savo tikslų. Tai, man atrodo, tas yra labai svarbu, nes tai formuoja ir lūkesčius, ir vakaruose, ir tada ta vakarų parama atitinkama. Tai lūkesčiai visada yra labai svarbus komunikacijos elementas. Ilgas karas, kiek čia gali būti ilgas? Aš pasakysiu, ką aš turiu omenyje, aš nenustoju kartoti ir jeigu aš tu atsibodau, atsiprašau, bet nu, man labai svarbu, kad kiekvienas mano svečias apie tai galvo. Aš visą laiką lygino 33-45 metų nacių Vokietiją, turėdamas omenyje, kad laiko propaganda ir smegenų plovimai buvo žiauriai mažai lyginant su tuo, kiek laiko turėjo, jeigu skaičiuosim nuo Putino ateimo, o jeigu neskaičiuosim iš visos Rusijos nuo Ivano Kalitos pradžios. Tai ką aš noriu pasakyti tuo, kad eilinis nacis, kuris nekentė žydų, romų ir gėjų, buvo gal nuskambė šventvagiškai, bet mažesnis zombis negu šiandieninis eilinis rusas, va ką aš manau. Ir tas karas, jeigu rusai padės tyliai po stalu ar atvirai Kinija ir Iranas, tai na, užtektų Kinijos. Tas karas gali būti, long war gali būti ne 5 ir ne 10 metų, o 15 ir 20 metų, ką manai? Aš sutinku ir nesiginčiu, man atrodo, kad tai yra didžiulė tragedija rusų tautos ir apskritai rusų ateities perspektyvos. Tai, kad ir čia šalia į eilę galima ir Baltarusiją padėti, kad mes turime Lukašenką, kuris yra dabar kiek, nuo 95 metų. Tai ne ketvirtų? Nu, kažkas tokio. Ir mes turime Putiną, kuris dabar yra nuo 2000-ųjų, tai mes turim, pavyzdžiui, Rusijoje 24 metų jaunuolį ar merginą, kuri yra gimę, užaugusi kartą. Tai yra ilgiau negu Brežnevas. Bet tada aš pasuksiu šiek tiek kitaip, ne tiek, kiek ten yra indoktrinuoti visi, bet, pavyzdžiui, kiek jie turi kompetencijų, supratimo apie apskritai, kas yra demokratiniai procesai, rinkimai kaip tokie demokratiniai.
Kaip galbūt atrodo tas tavo, ten, pavyzdžiui, kova už tavo teisės, laisvės, nu, ir elementarūs dalykai, kurie yra vakaruose. Jis atėjus žmogaus teisės yra leftistų išmislas, va, kas yra indoktrinuota taip stipriai Rusijoje. Nu taip, tai jie tam pritartų, tai yra apskritai, jie sakytų, apskritai visi šitie dalykai yra išsigimę vakarų išmislas. Satanizmas. Nu, satanizmas tampa dabar pagrindiniu kovos šūkiu prieš Ukrainą. Net ir čia, man atrodo, labai yra svarbus elementas. Ant tiek subanalėja ta propaganda, ne, kad tau jau ne, nacijai ten kur nors valdžioj nebeužtektinai, tu jos pradedi velniais vadinti. Taip, čia kaip... Tu kovoji su velniais. Čia kaip Denskienė savo broliu sakė, kad čia velniai žudikės. Ką padarė Putinas, tai man atrodo, nu, Rusijos tauta yra pragaištinga. Taip buvo. Bet šitam kontekste labai keistai atrodo ir ką tu manai apie tai. Kiek žmonių išėjo maniežo aikštė po sausio 13-os? 100 000. Tu ten ar 300. Taip. Žiauriai daug. Ir nu, techniškai, turint omeny, kad tai išėjo turbūt ne jaunimas, tai turbūt šiandien tie žmonės arba gilioji pensijoje, arba jų jau nėra. Kitaip sakant, kur dingo tie rusai, kur tada išėjo mūsų užsistoti. Ir kodėl jie išėjo? Ar jie išėjo mūsų užsistoti, ar išėjo jie tiesiog savęs užsistoti su mūsų sentimentu? Aš manau, kad tai buvo savotiškai galbūt mūsų sentimentas, bet tai buvo visur kur vykstanti ta kova prieš tą išsigimusią sovietinę sistemą. Ne? Kažkaip žmonės jautė tam tikrą atlaisvėjimą, kurį leido Gorbačiovas su glasnas ir persitvarkymu ir panašiai, kurio po to pati sistema nebesuvaldė. Tai tas atsuko tuos varžtelius ir pradėjo tas garas eiti, bet tai ką po to Putinas nuosekliai darė, tai yra visus tuos varžtelius užsuko, kad nebūtų kažkokių iliuzijų, kad tu va taip vat gali išeiti į gatvę protestuoti, nes tave ten su Omonas reiškia su... Aš truputį kitaip žiūriu, jeigu tu leisi, aš tau pasiginčykim dėl to. Nu, paimkim dviejas visuomenės, mūsų ir Rusijos. 91 metai, pučas, nesėkmė, viskas grūva, laisvė demokratija. Kas vyksta pas mus? Pas mus vyksta ta pati, kaip sakytų jie, prichvatizacija, daug banditizmo, daug ten šito LDDP-istinio, brazauskinio, korupcijos šlamšto, sekundės bankai, žmonių investicijos sudega, baisus dalykai. Bet ar mūsos atsiranda kritinė masė, kuris sakytų, už pakaks mus tos demokratijos, prisigyvenom su jie, grįžtum atkal prie diktatūros. Ar man reikia sakyti, kas įvyko Rusijoje? Tai man atrodo, kad aišku, tai yra mūsų atveju yra labai dėkinga situacija, kad neatsirado tų tokių politinių jėgų, kurios, na, imtųsi, sakykim, išnaudoti ten tą visą 90-tų laikotarpį savo atėjimų į valdžią, bet iš kitos pusės Putinas ką padarė, taip. Laidą remia Meistro namai.